Sveiki atvykę į naują krepšys epizodą. Nepamirštum uždėti laiką, pasidarom arbatos arba valgyt ir paprašysiu pažiūrėti epizodą visą iki pat galo, nes kaip žinome, Matsuri leidimas principė yra amplitudinis ir ta amplitudė kyla būtent pačiam renginio gale, todėl pats įdomumas ir yra renginio gale. Todėl siūlau pažiūrėti visą epizodą, kad pamatyti visą tą istoriją, kuri ir vyko. Ir iš tikrųjų pačiam gale dar truputį aptarsiu porą dalykų, kuriuos truputį pakeisim ir su drift taksu ir taip toliau, bet dabar tiesiai važiuojam į veiksmą. Realiai buvo gražus veikiantis pakelėjas, dabar aš nežinau kodėl, bet duris žiūri į mane. Ar tikrai reikia atidarinėti, pagalvok? Gal ne. Išleipsi per kitur? Per langą galėsiu išleipsi. Tai tada palauk, bent jau. Tai tada per kitą pusę išleipsiu tiesiog. Gal jau. Aš įjungiau į tą duobę. Aš kodėl kamerą įjungiau ir tik. Palabės. Realiai duobėjai numečiau sankabą ir nieko. Aš nusižinis tikėjau, kad tu taip sulėtėsi, aš parvažiuoju, galvoju, kad jau gavau nuspirsi ir taip nesuveikia ir taip. Nu va, tame esmėnės aš dampinau ir galvoju, blėt, pusės kažkas išėjo. Aš kaip tik to momentu maks ant komitmento, tipo, visą laiką ten. Sakau, aš gytinu, tu aš dampą ir nieko. Bandau! Bandau! Kaip jau tikriausiai pastebėjot, vis daugiau žmonių siunčiasi automobilius iš užsienio, ypač USA. Ir šį kartą neišimtis, radau automobilį tam pačiam Autopliuse, Q5, šeiminis automobilis. Kaip visada, gražiai nupoliruotas, tvarkingai atrodantis, kodėlgi nesusigundžius jį nupirkt. Bet pradžiai pasiėmom jo VIN kodą, įmušom į carvertical.lt. Aišku, visiems norintiems sutaupyti kaldukas kaip žasys 20% nuolaidą. Ir būtent taip galime pasižiūrėti automobilio istoriją, prieš tai turėtas avarijas ir iš kokios šalies būtent jis pravažiavo. Šiuo atveju automobilis iš USA yra nurodytas net nuotraukos, būtent kokius defektus jis turėjo būtent ten. Tai čia kaip ir standartinė schema, už užsienio atvežamas automobilis, jis Lietuvos sutvarkomas ir už mažesnį nei rinkos kainą parduodama ir taip automatiškai pasiliekamas pliusas. Ir iš tikrųjų būtent ataskaitoje ir matom, kad automobilis per pastarosius 2 metus tikrai mažai važiavo. Randame visą informaciją apie komplektaciją, kas ten originaliai turėtų būti. Iš esmės mums pateikiama visa automobilio istorija, kurią galėjo nuslėpti nuo mūsų šeimininkas. Todėl visada turėkite omeny prieš perkant automobilį, pramuškite carvertical ir kaip visada pasinaudokite nuolaidos kodu krepšys 20% nuolaidą jūsų ataskaitai. Dar duris tai neatsidarys. Čia rankena ir šitai p***a. Nebent bandyti su ta. Oi, sorry. Bet tai čia ta pati stoikė. Ar tikrai? Taip. Ne, čia kita stoikė. Senis, ne. Čia kita stoikė, jo. Kai grūzas? Duok savo mašiną. Nu, visiškai kai nauja. Geriau nebūna. Kaip jinai iš išorės atrodo, taip pat tiesiog tos panelės detalės. Aš negaliu leisti tave su tokiu langu. Rimtai? Taip, man parašė ką tik iš techų, kad aš negaliu tave sveisti. Taip, tai jeigu trumpai jau pradėjo lyt, tai jau prasideda epizodas literaliai, nes pirmas kadras, kurį nufilmuoju, yra būtent ne tas, kurio norėčiau, bet dabar padeda komandos nariai būtent sutvarkyti tą problemą, kurią padariau aš netyčia į Oskarą įlindęs. Pačiam pirmam rate iš tikrųjų mirė velnio galinis buferis. Tai į šitą pusę trenkiausi ir aišku lygiai toks pas, bet ir man damage'as. Ir tas damage'as atrodo taip. Gabaliukų paieškosiu, nes jeigu gabaliukų nesurandu, keičiasi buferis, bet problemų kaip ir nėra. Ir dar prie to pačio iš vėl spoto prigrėbėm ratus, nudažytus ir kaip nekeista, dar jų nesugadinom. Šiandienos trumpai planas yra toks, jeigu išeina sutvarkyt, tada toliau važiuojam ir toliau vežiuojam drift taksi. Tik klausimas, ar išeis sutaisyt? Aišku. Reiškias problemų nėra. Čia jau ištaisyta, kaip matėt, rimvio kojos pagalba ir ganėtinai kokybiškai. Kiek jėgos naudoji? Vidutiniškai. Bet normaliai, tipo, nei per daug, nei per mažai. Dažniausiai, bet Save Matsuris tai va ir atrodo. Chaosas, bet ir laimė nuo pačiu metu. Ja.
gimė, tai jo. Antras dublis. Aš nenoriu mirt. Pats turiu tą klausimą kažkaip pabandyti išspręst, bet šiaip realiai netoliesia būknės, čia galimai greitų metus. Tai va, tik lūžo ratlankis, aš net žodžiu neturiu kažkai labai įdomi dieną šiandien, tai man net įdomu pažiūrėti, kas čia baigsi šiandien ir kaip čia baigsi šiandien. Aš lapės dangos iš tikrųjų įdomu važiuot, tikrai įdomu, visai kitoks experience'as. Tai dabar tie lieka mums surast montaškę. The definition of playing strategy across the fucking nation. No clanking, no hesitation, it's money. I must be faking, I'm coming out on it. For all you bitches, they do the job. Akmenukas tarp suporto ir pys ratlankį spaudžiu. Aš tai tą duobę pataikiau, man čia ratas nefigovai rinko, bet gerai, kad aš žinai, jau ne pirmas ratas linksta. Tai mes jau atsivežėm šitų vaktų, aš atsivežėm vaktuko. Šis mansūris jau minimalių pastangų mansūris. Pakeičiau tepalus, vandenį radiatorių ir viskas, keturias padangos. Tai atvežiau, kad dabar permontuotų padangas, nes gavos taip, kad realiai akmenukas, kuris įlindo į ratą, jis suskaldė per vidurį, žodžiu, iš vidinės pusės. Čia kitas, aišku, ratlankis, dabar bando montuoti kitą, tai žodžiu, tokia ir bėda, padanga lyg ir viskas ok, dabar problemos su ratlankiu. Kosmosas. Bet dabar labai dėkui montažininkai, manau, jie pagelbės ir permontos padangas. Jeigu viskas gerai su to padanga, toliau judam ir taip toliau. Pas vos krande reikia valytuvai, šiandien labai įdomi diena, tai žodžiu, stay tuned, žiūrėsim, kas gausis. Man ir nesąmonė tokia. Biški nuleidžiam steigį gal? Aš nuleidau biški, bet galim dar. Jo, nes aš turiu apie barą, tai dar galėsiu nuleidžiu. Mane vienas trys kokie. N3 smagu, N3 žiauriai smagu toliau beleka. Šiaip žiauriai smagu, tipo pasistatymas žiauriai baisu, o po to atidirbinėt tave iš anksto persimetimus, žiauriai gera praktika. Smooth ir ne per plačiai, nes ten kur plačiai jau matosi molis ir nuneša. Hello. Ja, tu. Tau dar reiktų slėgį gal paleist? Kaip tau? Gerai, dabar gerai. Kas renginiui buvo? Radiatorių pakeist, kurį vakar specialiai norinau ir sutikrinau. Tiesiog betempiant mašiną, matomai akmenukas įkrito, yra ir radika ir pramušė. Nes tokia čiurkšlė ideali. Turi automobilį, viskas, turi važiuoti, viskas sutvarkyta, čiurkšlė. Ok, viskas aišku. Viena tokia keista, tai išnešė smegenis. Po to suskaldžiau ratlankį per pusę, legit, tipo tiesiog nuleidau ratą, akmenukas tarp suporto įstrigo ir ratlankį tiesiog išardė. We'll be right back.
face. Send that venom to the snakes. Cop the shit, ain't see my face. Pull that string, that's why I'm bass. Buzz a flea, you on the base. Moving 90, it ain't safe. Crowd the street like it's a chase. Fuck off, shawty, then dismiss her. Call me Reezy, call me Mister. Pull a knife, I pull a missile. I ain't strapped. Iki pat galo nesitikėjau, kad suksies. Taip kvailai gavos, kur tipo aš tą jau planuoju remt. Ir matau, kad... Ai, tu vietoj stovi. Bet nieko, tipo viskas gerai. Istorijas biškį mes įdarome. O kodėl? Nežinau. O čia kas tau įvažiavo? Aš? Rimtai? Šitą reikėjo. Kaip tau sekas? Mažiau važinėjai, normaliai? Gerai, aš jau važinėjau. Be jokių problemų? Lema, norėjau paskui jūs pavažiuoti ten praną, ten nepatuolį. Ne, pas mūsų šiandien tokia keista diena. Tu... Pasistatymas pavyko. Neužskaityčiau dar tokio. Neužskaityčiau. Aš sakau, tik pasistatymę galima ten kažką. Jo, po to tai tiesiog. O retkačiais tai būna to su kabina į vidų, to į išorę. Nu dabar nebus geriau. Taip, jo. Bet, o šį galą vis dar nestabilus gale, bet... Aš dabar, ką pradėjau pasiūnus ranus važiuoti, man geriau pradėjo sektis. Paėmiau rankinio, nebenaudoju. Kai man patogiau be rankinio važiuoti visur. Aš kaip tik labai daug rankinio pradėjau naudoti ir man pabandyk gerai. Pabandyk vieną raną išaut, bet tada gaunas ant tiek gerai su sankaba placement atidirbi, kad supranti, kad rankinis iš tikrųjų viską fakapino. Nes tas complete stopas yra gaidys. Matsuris baigėsi, automobiliai išgyveno, nu kaip išgyveno, reikės truputį jos patvarkyti, bet didžiausia problema buvo tai su drift taksu ir su pitais, kadangi tai buvo pirmasis sezono drift taksas, Matsuris ir taip toliau gaunasi žodžiu truputį buvom išsikalibravę. Daugelis žmonių uždavinėja daug klausimų, būtent kai mes esam sambrūzdyje ir aš bėgioju tam pačiuose pituose, bandydamas kažką išsiaiškinti, todėl nesupykite, jeigu jum kažkaip grubė arba per greitai atsakiau ir nespėjau konkrečiai pakalbėti.
pradėti. Būtent tuo metu buvau tikrai prastai išsimiegojęs, lengvai tariant. Daug dalykų buvo mintyse, kurias tiesiog reikėjo išspręsti. Truputį reikės kitaip organizaciją visą DriftTaxo padaryti, kad truputį mažiau nervų estų būtent visas tas sambrūzdis. To labiau nepadeda, kai daug žmonių uždavinėja daug klausimų ir tuo pačiu pasidaro dar daugiau kitokių problemų, apie kurias irgi reikia mąstyti. O kai miegojusiasi maks gal 3 valandas, tai žodžiu, blogas kombo ir tikrai eilinį kartą labai gaila, kad visų nesugebėjom pavežioti, turėjom problemų ir būtent ir su DriftTaxo realizavimu, tai pažadam pasistengti truputį kitaip viską padaryti, bet kaip ir kiekvieną matsurį susirenkam patirtį, kuria yra esminė ir tą patirtį realizuosim ir kažką pakeisim, kad kuo daugiau žmonių pravežt ir kuo geresnį DriftTaxą jums pasiūlyti. Tai ačiū visiems, kurie palaikė ir kurie buvo, ačiū už jūsų kantrybę iš tikrųjų. Žodžiu, iš manęs tiek. Susitiksim kitą kartą, bet tikriausiai tas kitas kartas jau bus pirmajam varžybų etape.